teatrolą. Tai veiksmas. Patirtis. Ką? Kūryba. Emocija. Muzika. Unikalumas. Pasitikėjimas. Improvizacija. Nuoširdumas. Komanda. Gera ir laiminga pabaiga. Kiekvienas klientas visada randa savo geriausią vedėją, o vedėja savo klientą. Kad tai įvyktų, yra labai svarbu klausyti savo vidinės intuicijos. Tada mes visada randame vieni kitus. Norėjom padėkoti Donatui ir visai jo teatrolos komandai, tiek Silvijai, tiek Rokui už puikias mūsų vestuves. Faktas, kad jų nuopelnas tame yra labai didelis, tai ačiū Donatui, ačiū Silvijai, ačiū Rokui. Donatas, kaip visada, puikus, viskas sustiguotas, viskas to, ko mes norėjom, tą viską ir išpildė. Silvijos Gintaro Dulkių ceremonija irgi buvo puiki. Rokas su muzika, aš kai esu faktas, kad biški toks melomanas, tai atsižvelgia į tai, ką mes norim girdėti mūsų vestuvėse. Tikrai rekomenduočiau visiems, jeigu nori turėti fainas, jaukias ir šiltas vestuves, tai tik tai rekomenduočiau teatrolos komandą. Aš taip pat norėjau nuo savęs padėkoti, kad tikrai labai visų svečių atsiliepimai buvo labai geri, visiems labai paliko įspūdį, ypač tas pristatymo repas, tai visi apskritai buvo sužavėti, buvo tikrai jauku, šilta, stilinga, skoninga. Tikrai labai taip pat rekomenduoju. Teatrolą pirmiausia norėčiau įvardinti ne taip kaip kažkokį biznį ar kažkas panašaus, bet labiau kaip nuostabią žmonių kompaniją, kurie sugebėjo perteikti arba išreikšti visas geriausias emocijas mūsų šventėje. Mes negalėjom netgi prašyti kažko daugiau, negu ką mes gavome nuo e-mailų rašymo iki donatorių pašto. We would like to thank you once again for your participation in the unforgettable event of our wedding. Your participation from the beginning was outstanding in the preparation, in the conception of the event, in the execution of the event, in all the ideas you brought, all the details you paid attention to, all your brilliant initiatives and talents. It was a really fantastic experience to be together and to cooperate with your, let's say, professional but very enthusiastic and friendly attitude. So thank you very much and hope to have a lot of other participations for other very happy events. Thank you. Sveiki. Vestuvių diena visada yra ypatinga diena. Ir ačiū jum, Donatai ir Silvija, kad jūs šią dieną padarėte tikrai įsimintiną mums ir mūsų svečiam. Ačiū ir iki.